Sveiki Šiaulių televizijos žiūrovai, kaip gera su jumis sveikintis pirmąjį pavasario mėnesį. Tikiuosi, kad mūsų laidos laukiate lygiai taip pat kaip atbundančio pavasario, nes aš jos taip pat su nekantrumu laukiau ir žinojau, kad būtent šioje laidoje išbandysime labai įdomią, išskirtinę ir tikrai pritraukiančią techniką. Tai iš karto teiraujuosi, Kristina, ką veiksime laidoje ir apie ką ji bus. Sveiki. Na, šiandien tai viena tokių labai įdomių užsiėmimų. Čia vykdysim tai, tapysim ant bato. Jeigu jau batus nutapysim, tai jau juos galėsim nešioti tikrai visą sezoną. Tie, kurie susidomėtų ir norėtų išbandyti šį meną kartu su mumis, ko reikėtų namuose, kad galėtumėm tokį rankdarbį daryti? Pirmiausia, tai reikėtų mums kažkokio pagrindo, ant kurio darysim. Tai gali būti džinsiniai švarkai, kelnės. Ir reikia, nu, mes šį kartą naudosime batus. Labai svarbu yra audinys. Prieš dažant reikėtų pasitikrinti, ar tikrai dažai kimba, kadangi šitie dažai yra skirti tekstiliai. Yra kiti dažai skirti odai, tai jų nereikėtų maišyti. Ir reikės mums specialių dažų, jie yra purškiami, yra tokie kaip flamasteriai, yra kaip akriliniai dažai tepami, labai, labai malonu su jais dirbti. Tai dažų, bet jie būtinai turi būti skirti tekstiliai, kadangi dirbsim ant tekstilės. Toliau reikės vandens, na, iš tikrųjų procesas tai kaip ir akriliniais dažais, mes galim netgi kelis sluoksnius dengti. Tai jeigu pirmą kartą kažkas nepavyktų ar brūkštelsim ne ten, tai tikrai bėdos nėra, nes galima šiek tiek uždžiūvus vėl uždažyti. Taip, toliau reikės mums darbui teptukų įvairių, kempinėlių, kadangi atliksim tokią įdomią techniką su trafaretais, tai mums reikės kempinėlių. Paėmiau keletą trafaretų, kad palengvint visą procesą, kad greičiau šiandien padaryti. Galima maišyti, pavyzdžiui, tapybą, trafaretai, nu tikrai labai gražiai žiūrisi. Tuomet užtvirtinti visam jau piešinį, tai reikės sviestinio popieriaus ir lygintuvo. Na ir įvairių, daleiskim, jeigu darome ant džinso, tai reikia žinoti tai, kad dažai persigeria kiaurai ir kitoj pusėje reikėtų kažkokią tai plėvelę paties, kad dar kita pusė nenusidažytų. Ir taip pat statybinė plėvelė, tai jeigu norim, kad kažkurios vietos būtų neuždažytos, arba kažkokią raštą padaryti, galim su statybinė laikinai plėvelė. Jeigu dabar vertintumėt, Kristina, sudėtingumą, tai ar sudėtinga šita technika namuose paprastam žmogui pasidaryti? Sunku pasakyti, man visada atrodo, kad viskas labai paprasta, bet galbūt reikia įgūdžių, gal reikia išsibandyti, aš jau tą darau, tapau gal 5-7 metus kažkur, tai jau tuos niuansus visus žinau, tai labai sunku tikrai pasakyti, bet tai tikrai įmanoma. Gal bandykim kartu su žiūrovais įsitikinti iš praktinės pusės šios technikos sudėtingumą, o gal visai čia nieko sudėtingo ir nėra. Tai nuo ko turėtumėm pradėti? Taip, tai visų pirma pasiimam savo kažkokį tai gaminį, ant kurio darysim. Ir apgalvokim spalvas. Visų pirma, reikėtų mintise susidėlioti tai, ką mes norim. Tapyti. Galbūt gėlės kažkam patinka, galbūt labai gražiai atrodo užrašai kažkokie. Galbūt kažkoks gyvūnas, gal kažkokia žinutė, būna žmonės tatiruotės daro, galim ir čia kažką užsirašyti iš tiesų ant bato. Liana, prašom išsirinkti iš spalvų, kokias norėtum. Šį kartą su purškiamais, ne, tiesiog su šitais paprastais akriliniais tekstiliais skirtais dažais. Gal šios alyvinė ir žalia. Dabar, jeigu pradėsime mes tapyti kažkokią tai figūrą konkrečią, ar gėlę galima visada naudoti tekstilį tušinukus, tuos markerius ir pasižymėti formas. Na, o šį kartą taip abstrakčiai darysim, jeigu reikės, galėsim pasižymėti. Tai dar kartą užtvirtinimui, kad žiūrovas teisingai suprastų, trafaretai nėra būtini, galima piešti ir visiškai ranka.
iš bendros kūrybos, ar ne? Taip, iš fantazijos, ką norim. Ir reikėtų dabar bato apačią, jeigu mes norim, kad neuždažytumėm šito, tai apsiklijuoti plėvelį. Bus tiesiog paprasčiau dirbti. Simetrija yra visiškai nebūtina. Labai gražu yra, kai vienas batas, pavyzdžiui, priekyje nutapyta kažkas, kitam batui šone kažkokie tai simboliai. Tekstiliai skirti dažai iš tiesų kaip ir akriliniai. Tepasi keliais sluoksniais ir pirmasis, kaip ir į akrilą, šiek tiek būna, kad susigeria. Tai reikia, jeigu iš pirmo karto norim padaryti tą kažkokį tai trafaretą, tai reikėtų taip nepagailėti dažų ir pasistengti, kad jie nepalystų po trafaretų. Bet vėliau galima viską ištaisyti. Iš tiesų, jeigu po trafaretų, jeigu tai yra stambus raštas, jeigu ten kažkiek paliks, galima paskui su teptuku vėl išryškinti tą raštą. Tai žodžiu, klaidų bijoti tikrai nereikia, ar ne? Tikrai ne. Dabar vieną dėk taip trafaretą. Reikėtų jį prispausti, nu, va, irgi, kad nebūtų labai išlengta. Ir su kita ranka kempinėlę šiek tiek padažom taip. Na, pavyzdžiui, jeigu viršų geltoną, tai padažykim į geltoną, ne? Tai kažkur geltoną, ne? Paskui galima labai gražiai atrodo, jeigu mes tą pačią kempinėlę pamirksim į mėlyną. Perėjimai kaip ir, ar ne? Ir tada jo, tokie gausis perėjimai. O kaip ant džinso, tai ant švarkelio būtų tikrai patogiau, nes jis lygus. O čia nebent dar reikėtų kietai prikišti ir tą trafaretą. Ir dabar galima, tu dėsi ant to, aš galiu čia po truputį dekoruoti. Žinoma. Galima kaip ir praėjusis iki ant keramikos braižiam kažkokius tai raštus, tai galima ir šitos išryškinti, įdėti dar spalvų kažkokių, tai tiesiog pamedituoti, apie nieką negalvoti ir visą šitą mūsų raštą dar labiau išryškinti, pridedant įvairių spalvų. Manau, kad čia labai turėtų būti įdomu ir jaunosios kartos atstovams, nes labai daug saviraiškos apskritai, kai dabar nori save reprezentuoti per aprangą, per stilių jaunimas, tai gali susikurti tik tai, kas bus gražu ir suprantama tau, be visiškai kažkokio suvaržymo. Tai tikrai labai nuostabi technika. Ne tik atsigaivinti senus, galbūt jau pamirštus drabužius spintoje, bet taip pat ir susikurti kažką naujo, kur tikrai niekur kitur ant kažko nepamatysi ar nesurasi. Na štai ir grįžome į realybę. Iš nuostabaus ir labai atpalaiduojančio kūrybinio proceso rezultatai iš tiesų kalba patys už save. Tai niekada negalvojau, kad gali būti taip įdomu ir tiek leisti tai kūrybai eiti iš vidaus, gimti tikrai nuostabiems kūriniams. Tai dar tik tai žinau, kad čia nėra pabaiga, ar ne? Ir dar turim kažkaip užtvirtinti tą visą sukurtą grožį ant tekstilės. Tai kokiu būdu? Tikrai taip, tai jau sekančią dieną, kai mūsų piešinys toks jau išdžiūvęs bus ir nebekips prie pirštų, nes dabar šiek tiek jis jau kimba ir reikia pasaugoti, tai tiesiog uždėsime sviestinį popierių. Taip. Ir su lygintuvu karštu užlyginsime. Palaikyti reikia kuo ilgiau. Kartais dalis, jeigu daugiau dažų, tai prikimba prie sviestinio, bet reikia neišsigąsti. Vis tiek visas
piešinys taip yra užtvirtinamas. Ir tada, pavyzdžiui, švarkelius, džinsus, tai galima plauti, batų galbūt neplausim, bet valyti tikrai galima. Iš tiesų, Kristina, mane pačią aplankė klausimas, kodėl aš anksčiau nesužinojau apie šią techniką ir jos nenaudodavau gyvenime, tai tuo pačiu klausiu ir jūsų, ar yra besidominčių, ar, nežinau, renkate grupės būtent darbui su šia technika savo studijoje? Iš tiesų tai yra nemažai ir draugės, jų vaikai klausia, kokius čia dažus, kaip naudoti. Ir dažnai, kaip pastebėjau, pavyzdžiui, kaip ir sienų dekorą, kai rodėm, žmonės mato, sakau, viskas yra parodyta, bet bijo prisilies, tai gal nepavyks. Tai vat kviečiu kovo mėnesį 10 ir 24 dieną, sekmadieniais, bus 2 dienos, kuomet tokias edukacijas vėsim. Pasinaudodama progą taip pat nuoširdžiai pakviesiu nedvėjoti, apsilankyti bent vieną iš tų sekmadienių, leisti savo susipažinti su šia unikalia technika, nes tikriausiai tada mums nereikės parduotuvių, išskirtinumo kažkokio, nes jį galėsime susikurti patys. Tai Kristina, labai ačiū Jums už visą tai, ko išmokote ne tik mane, bet ir mūsų mylimus žiūrovus. Ir nekantrauju ir laukiu mūsų sekančio susitikimo. Iki malonaus, ačiū Jums.